Praėjusiu metu gruodžio mėnesį Valstybinis turizmo departamentas apdovanojo geriausius 20-mečių Lietuvos turizmo projektus. Vienas iš garbingiausių Lietuvos turizmo Oskarų apdovanojimų už plačiausias galimybes šeimų turizmui atiteko Druskininkų vandens parkui. Pirmasis Lietuvoje ir vienas didžiausių bei įspūdingiausių Rytų Europoje vandens parkas pradėjo veikti 2006 gruodžio pabaigoje. Dabar, praėjus daugiau nei 6 metams, jis vis dar yra išlaikęs lyderio poziciją kaip vienas sėkmingiausių turizmo objektų. Praėjusių metų rudenį Druskininkų vandens parką aplankė 2 milijonasis lankytojas. 2012 metai Druskininkų vandens parkui atnešė nemažai naujovių, apjungus du stambiausius kurorto turizmo objektus – Druskininkų vandens parką ir Druskininkų gydyklą. Naujasis kompleksas pradėjo dar sėkmingiau veikti, kaip vientisas pramogų ir poilsio pasaulis, siūlantis poilsį 3 žvaigždučių viešbutyje, sveikatinimo paslaugas, vandens pramogas, relaksacinius masažus spa centruose, sveikatai naudingas pirčių erdvėse teikiamas paslaugas bei pramogas boulinge ir naktiniame klube. Druskininkų vandens parkas nestovi vietoje. Mažuosius lankytojus ir jų tėvelius praėjusiais metais čia pasitiko specialiai jiems skirta nauja erdvė, kurioje jie gali karstytis beždžionių tiltais ir landžioti urvuose, maudytis kalnų upelėje ir braidžioti tikrų jūros smėliu. Pernai Druskininkų vandens parkas sulaukė beveik 400 tūkstančių lankytojų, tai yra 18% daugiau nei 2011-aisiais. Jau artimiausioje ateityje Druskininkuose šalia vandens parko bus pradėtas statyti dirbtinis paplūdimys po stogu, kuris vasarą esant geram orui nuvažiuos ir bus galima kaitintis tiesioginiuose saulės spinduliuose. Paplūdimys po stogu niekuo nesiskirs nuo tikro paplūdimio, esančio prie Baltijos jūros. Čia bus įrengti ir mediniai takeliai, kopos, tikras pajūrio smėliukas. Tik šis paplūdimys veiks visus metus. Druskininkų vandens parką administruojančios uždarosios akcinės bendrovės Druskininkų vandentiekis direktorius Edmundas Antanaitis, paklaustas apie tai, kaip pavyksta pritraukti naujus lankytojų srautus ir net per krizę paversti parką vienu geriausiu Lietuvoje turizmo objektu, nedvejoja. Pasitikiu žmonėmis, su kuriais kartu dirbu. Kiekvienas iš jų gerai suvokia savo atsakomybę ir tai laiduoja visos mūsų komandos, viso kolektyvo sėkmingą darbą.